Sinoptikai sako, kad į Lietuvą grįžta tropiniai karščiai. Artimiausią naktį bus nepastoviai debesuota. Pietrytiniuose rajonuose gali trumpai palynoti. Oro temperatūra svyruos nuo 11 iki 16 laipsnių šilumos. Trečiadienį rytinėje šalies pusėje nušniokš žaibų ir perkūnijos lydimas lietus. Perkūnijos metu vėjo gūsiai sieks 15-20 metrų per sekundę. Didžiojoje šalies dalyje oras įkais iki 24-29 laipsnių, tik pajūryje bus vėsiau – 20-22 laipsniai šilumos. Ketvirtadienį ir penktadienį oras įkais iki 25-30 laipsnių. Karščio bangą lydės lietus, žaibai ir perkūnija. Savaitgalį termometrų stulpeliai kils iki 23-28 laipsnių. Karštis turėtų atlėkti kitos savaitės pradžioje.